būtent protelės kopa, tai reiškia apokalinės projekcijos būdu, nes dar yra fotografuojama tai tiesioginėme židinyje. Išėmus okuliarą, dėjus fotoaparatą į vidų, bet aš jums papasakosiu, kaip yra fotografuojama fotoaparatą laikant prieš okuliarą, tai yra tiesiogiai per teleskopą. Na ir dabar būtų toks dažnas atvejis, nes jeigu pažiūrėtumėte į tas parduotuvės, kuriuose, va, pavyzdžiui, į IDD parduotuvę, kuri yra žinoma kaip teleskopų parduotuvė, ten pasiskaitė apie kiekvieną teleskopą, apie jo tas visas funkcijas, galimybės, dažnai rastumėte tokį teiginį, kad teleskopas netinka astrofotografijai. Todėl dauguma žmonių, jeigu jie planuoja fotografuoti pro teleskopą, jie jau iškart yra nusiteikę, kad fotografuoti pro jį negalės. Ir tai, kad teleskopai neturintis sekimo funkcijos netinka astrofotografijai, galiu įrodyti, kad tai yra netiesa. Ir dabar pakalbėsime apie populiariausius tarp astronomijos mėgėjų teleskopus. Tai Dobsono montuotės teleskopai, alt-azimutinės montuotės. Šie teleskopai neturi automatinio sekimo ir jų montuotė yra azimutinė, ne ekvatorinė. Dažniausiai ekvatorinių montuočių savininkai, na, tai jie žino, kad jų teleskopas tinka astrofotografijai dažniausiai, nes turi automatinį tą sekimą, gidavimo funkciją. Tačiau aš siekiu įrodyti, kad ir Dobsono savininkai neturėtų nusivilti dėl to. Taigi dabar apie prietaisus, na, kuriuos naudojant galima padaryti tas nuotraukas pro teleskopą, tai žinoma yra fotoaparatai. Yra dvi rūšis, tai skaitmeniniai veidrodiniai fotoaparatai ir skaitmeniniai paprastieji fotoaparatai. Čia yra du pateikti pavyzdžiai. Ir kuo skaitmeninis fotoaparatas, kokius jis turi privalumus, na, kalbant apie juostinius fotoaparatus. Tai čia jūs galite perskaityti, yra trys punktai, kurie mano nuomonė turi tą privalumą, tai kad skaitmeninio fotoaparato ekranėlėje iškart po fotografavimo, po šitos sesijos, jūs galite peržiūrėti atliktus kadrus, tiesiog ekranėlėje fotoaparato. Tuos kadrus, kurie jūsų nuomonė, nuožiūra netinka, netitinka tos kokybės, būna prasti arba sugadinti, juos jūs galite pašalinti tiesiog, na, iš to fotoaparato. Ir matys tie, kurie kadrai yra geros kokybės, ir kiti, tarkim, yra blogos kokybės. Ir jūs jau galite atsekti, kame yra problema. Pavyzdžiui, galbūt blogai sufokusuotas vaizdas, jūs perfokusuosite vaizdą. Ir iškart rezultatus matysite, kad jau vyksta viskas gera linkme. Galėsite išmėginti įvairias kameros funkcijas. Ir atsirinkti tai, pagal kokia funkcija geriausiai tinka vienam ar tai kitam pasirinktam objektui fotografuoti. Tai vat, o kalbant apie juostinį fotoaparatą, žinoma, juosta bus sugadinta, jeigu, na, kas nors netiks, na, tai čia va tiesiog finansinis toks reikalas, juostelė dažnai tiek skeisti, o norimo rezultato vietoje jūs nepamatysite, tik išryškinti vaizdą. Dabar, kai vyksta fokalinės projekcijos būdu fotografavimas, rekomenduočiau, žinoma, įsigyti specialų adapterį tiems, kurie ruošiasi fotografuoti pro teleskopą. Na, tai čia aš tiesiog atlikau įvairiomis pozicijomis to adapterio nuotrauką, kad galėtumėte matyti, kaip jis atrodo. Jį galite įsigyti IDD parduotuvėje specializuotoje, kuri randas Vilniaus planetariumo patalpose Konstitucijos prospekte. Ir štai taip atrodo adapteris jau pritvirtintas prie teleskopo.
Ir viskas čia yra paaiškinta. Tiesiog adapteris užsitvirtina ant okuliaro. Ir štai čia yra fokusatoris, kas yra labai svarbu. Va čia yra sriegis šitoje vietoje, ant kurio prisisuka fotoaparatas skaitmeninis. Žinoma, ir gabaritai, jeigu jūs turėsite masyvų veidrodinį fotoaparatą, tai gali jau kažkiek ir netikti. Bet visi tie paprastieji skaitmeniniai fotoaparatai, na tai yra jau standartas ir šitam adapteriui tinka. O kurie turi tvirtas rankas, tiesiog gali taip pat fotografuoti laikydami fotoaparatą tiesiog rankose prieš okuliarą. Bet žinoma, bet koks virpėjimas vaizdo kokybei turi įtakos. Taigi rekomenduočiau įsigyti adapterį. Dabar taip, čia aš jums pateiksiu tiesiog darytas savo saulės nuotraukas, kadangi saulės paviršiaus dėmes pradėjau fotografuoti jau nuo 2010 lapkričio mėnesio. Šiandien specializuojuosi šioje srityje, tai dabar vat pateiksiu tokias porą nuotraukų kaip pavyzdinės. Čia matote jau prastos kokybės ir paaiškinsiu kodėl. Žiūrint pro okuliarą, jūs žinoma, vaizdą sufokusuosite pagal akį, kad vaizdas būtų ryškus, bet pavyzdžiui, ši čia, žiūrint pro okuliarą, na, taip iš akies žiūrint. Tuo tarpu jūs sugalvosite fotografuoti, vaizdas ir liks sufokusuotas pagal akį, bus ryškus. Tačiau nuotraukoje jis atrodys blogos kokybės ir susiliejęs. Tai reiškia, kad nuotraukoje vaizdas pagal fotoaparatą nesufokusuotas. Dabar štai kita nuotrauka. Ir pastebite tikriausiai skirtumą. Jeigu jūs vaizdą fokusuosite ne pagal akį, o pagal fotoaparatą, fotoaparato ekranėlėje nufokusuosite vaizdą taip, kad jis taptų ryškus ir matytųsi visos detalės. Tai tada, nuėmus fotoaparatą, pažiūrėjus pro okuliarą, na, tiesiog akimi, vaizdas jau taps susiliejęs. Bet nuotraukos kokybė jau bus žymiai geresnė nei praėjus variantas, kurį ką tik matėte. Tai reiškia, kad nuotrauka teisingai sufokusuota pagal fotoaparatą. Taigi, vat, fotografuojant reikia šitą dalyką žinoti, kad fokusuoti reikia pagal fotoaparatą. Na, jeigu norit, kad vaizdas būtų geras, ne pagal akį. Na ir dabar štai čia yra mano pačios daryta saulės dėmių nuotrauka ir aš dabar noriu pabrėžti, kad galite įsigyti ir papildomų filtrų. Jeigu užsiimsite astrofotografiją, pavyzdžiui, saulės paviršiaus fotografiją. Na, vienas iš jų yra Bader Solar Continuum filtras, kuris yra siaura juostis ir praleidžia iki 450 nanometrų spektrinio regiono, na, ten va, linijai, vat šitoje vietoje, žodžiu. Ir saulė, vat, nenustebkite, bet saulės diskas bus matomas žalios spalvos. Bet čia yra privalumo, stebint vizualiai, na, kiek tai paryškina granuliaciją paviršius ir sustiprina dėmių grupių detalumą. Na tai, vat, vizualiai stebint, matysite daugiau detalių, negu vat, naudojantis vien tik paprastą astrosolar plėvelę. Na, dabar automatinis išlaikymas. Kiekvienai nuotraukai jis bus skirtingas. Aš jau pateikiau tik tai pavyzdžius, na, tarkim, paprasto skaitmeninio fotoaparato, neturinčio ten kokių tai funkcijų, kurias veidrodinis galbūt, na, daugiau jis jų turi, tiesiog būna rankinis, bet čia kaip yra automatinis išlaikymas, jis ten priklauso kiekvienai nuotraukai, kiekvienam kadrui jis būna skirtingas. ISO, tai, na, jau jūs čia tikrai su tuo esate susidūrę, tai jautrumo šviesai. Na, irgi skaitmeninėme fotoaparatė, manau, būna vat šitokie va pasirinkimai.
nuo 100 iki 3200 ISO. Na, tai aš jie tiesiog suklasifikavau, kadangi 100-200 ISO tai yra didelio šviesumo objektam, tai vat saulėj, mėnulį fotografuoti galima naudoti, nes jau didesnių naudoti nepatartina. Planetams, manau, 400 pakaktų, o jau didesni ISO nustatymai 800, 1600, 3200, tai jau tiktų tokiems objektams, kurių paviršinis šviesumas yra mažas. Tai, bet jau spiečiams, sukams, galaktikoms galima mėginti. Ir žinoma, dažniausiai yra naudojami šitie du pastarieji, 800, 1600. Nes šis trečiasis jau pasirinkimas yra kiek per didelis, nes sustiprina jau tada triukšmo efektą, daugiau pasidima nuotraukose tų triukšmingų detalių. Na, čia yra vat, mano nuotraukų pavyzdžiai tiesiog įdėti. Na ir tiesiog aš kadangi čia trumpai pristatau va, tą viską kaip fotografuojama. Ir štai aš noriu jums tiesiog įrodyti tai, kad nenusiviltumėte į jūsų teleskopas, neturi automatinės sekimo funkcijos. Ir tiesiog fotografuoti jūs galite pro bet kokį teleskopą. Žinoma, tam reikia įgūdžių, bet su laiku tai yra įgyjama. Tiesiog vat, tai yra daryta Dobsono sistemos teleskopu, vat, Saulės dėmių grupės nuotrauka. Tiesiog jei neturi automatinio sekimo, galite naudoti greito fotografavimo funkciją, kuri turi ten kadrai per sekundę, žodžiu, greit fotografuoja. Ir tada gaunasi, na, gera kokybė, tiesiog galite įsirinkti ir geresni kadrai patenka. Tiesiog nebūna ištysę, nebūna tų tokių... tokių dalykų. Bet tai yra Saulės paviršiaus dėmių nuotraukos. Keletas šių pavyzdžių tiesiog iš savo darbų pateikiu. Bet štai fotografuoti, tai tiesiog galite ir, sakau, pro bet kokį savo turimą prietaisą, tiesiog teleskopą. Bet yra mėnulio superpilnatis, tai vadinamoji, čia vienais metais mėnulis buvo arčiausiai žemės priartėjęs. Ne, čia šitą nuotrauką daryta kiek anksčiau, ne šiemet čia. Ankstesniais metais čia buvo daryta, nepamenu kada tiksliai. Bet vat, matas mėnulis, tai vat, tiesiog labai didelis tuo metu buvo. Ir tiesiog vat, čia yra Plejados etinas, Tauro žvaigždyne esantis padrikas žvaigždžių spiečius. Ir taip pat fotografuotas Dobsonas teleskopu, kuris neturi nei sekimo, nieko, bet vat, žvaigždės neištysusios. Nes tai yra panaudota greito fotografavimo funkcija daugiaserijinė, kaip sakant, daugiaserijinė kadrai. Kadrai per sekundę. Čia jūs matote dvigubo spiečiaus Persėjo žvaigždinę, dar kitai vadinamą H plus X nuotrauką. Na ir štai viskas pakalkas ir toliau galite pratesti jau buvusią paskaitą.